Спасских была раньше. Ты смущаем пример, что где мы скирте била кальтон мы спас пика Аджвергирус. Было снагрениемость все Аджвергир и Атидетас. И тут кальтоном мы Аджвергир было снагрениемость их статаром. Я его кальтоном мы сес Виктрису Спасских. Посвейкту, ики дар меня был спасибо, и их было снагрениемость. Ну, как это сорок сын, как галы и Pasakyk, kaip jūs žiūrėtų tą advokato prašymą, kad būtų nedavinėjama likusi byla, apskurs apeliacinė instancija, kokios iš kur procesas nebūtų. Teisiškai toks prašymas nepagrįstas, kadangi bylos įskirtos ir procesas gali būti toliau vykdomas prieš tos asmenys, kurie čia yra. O jeigu apeliacinis teismas palaikintų, sakykime, tokį įskirimą, tai reiktų pakartoti tos veiksmus, kurie buvo šiandien. Kaip jums vertinat pono Gapšio parodymus teismui dabar? Ar jie kertasi su tuo, ką pačių operatoriaus sužinota? Jisai pasakė savo poziciją, jo apklausa buvo pakankamai abstrakti ir trumpa. Jo parodymai duoti teismui. Ir tai, kad jis atsisakė atsakinėti į procesų šalių klausimus, matyt, nelabai norėtų išgirsti kai kurių klausimų, kurios neturėtų atsakymų. Viktoras Uspaskich advokatas sako, kad jeigu štai dabar bus atskirta ar paskui vėl turi nagrinėjimą, jis vėl galės prašyti pakartotinai apklausti dabar duodančius parodymus. Tai ar nevilkins šito proceso vis dėlto šis reikalas? Jis tą teisę turės, bet tai nebūtinai jis turi to prašyti, tai yra bus pagarsinti tie parodymai, kurie bus duoti. Jeigu jis pageidaus, žinoma, šios dienos apklausos kaltinimai bus pakartotos. Tačiau tai neužvilkins, kadangi jeigu šiandien būtume nevykdėtų apklausų, tai jos vis tiek turėtų būti daromos kažkada ateityje. Tai, bet kurio atveju gautume tik proceso tokios pat trukmės, jeigu jis būtų vykęs šiandien procesas nevykdėtų. Kaip neįgė dalį savo parodymą duotų kitais plėtų arkai? Kaltinamųjų parodymus, kaip ir bet kurios kitų asmenų parodymus procese, vertinsim savo baigimus darbuose ir lyginsim su kita bylos medžiaga ir pasakysim savo poziciją, ką darau įmanoma. Ar jie dabar nepagrįsti kaltės, kurią pripažinai teismas? Aš dabar netlieku šitų parodymų vertinimų, kaip sakiau, tai darau baigimus visiek kalbose skirtą teismo stadiją. Už praktikos, kad 4 kartus apklausos, visus kartus skiriasi to parodymo jie dar. Tai jūs stebit procesą, patys jau darykite išvadas, ką jūs galite, ką matote. Ar jie buvo įsiūlyta bendradarbiavimo, kaip jis taip padomčiūtė, kad apsaugoma liudytoja? Tai visiems asmenims nepriklausomų statuso įtariamieji liudytojai ir kaltinamieji yra siūloma pasakyti tiesą apie jiems žinomas galai reikšmingas aplinkybės. Tai nepriklausomai, ar tai Rutkevičiui, ar tai Stepanovičiui, ar tai Uspaskichui.